ciklas Kalėdos Tauragėje pristato. Gruodžio 5 dieną, 17 valandą, Tauragės Kalėdų eglės įžiebimo šventė, kurioje įspūdingas lazerinių projekcijų ir erdvinių efektų šou su fejerverkais. Grupė El Fuego, trupė Vilniaus kojūkininkai, generalinis rėmėjas Tele2, kam mokėti daugiau? Pagrindiniai rėmėjai, laikraštis Tauragės žinios ir bendrovė Šilutės polderiai. Informaciniai rėmėjai, Vizit Tauragė, Tauragės kabelinė televizija, Tauragės radijas. Projektai gyvendina Šou Imperija. Projektą organizuoja Tauragės rajono savivaldybė.